Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, eteryje laida, kuri vadinasi Greiti pietus, ir šiandien mūsų laidos svečias yra ne kas kita, o kaip mano draugas, Rafailas Karpis, Lietuvos tenoras, žmogus, kuris augina barzdą, kaip tai daro kai kurie judėjų tikėjimo žmonės, kuris neslėpkim ir yra judėjas. Sveiki, gerbiamas Rafailai. Labas. Dar norėčiau visus paprotinti, gerbiamų žiūrovus, kad skirtingai negu įprasta mano laidoje, klausimus Rafailui Karpiui aš siūlau užduoti būtent dabar. Atsidarykit mano paskirtą Facebook ir pamatysit šitą pranešimą, jis ką tik tai įdėtas, ir aš labai lauksiu jūsų klausimų. O mes tuo tarpu išsiaiškinkim su Rafailu Karpiu, ką mes apie jį žinom jau dabar, bet nežinom mūsų žiūrovai. Kodėl pas jūs toks vardas, Rafailai? Ar tai nėra kažkokia aliuzija tai, kad jūs esat linkęs į žiaurumus, ar kaip čia? Ne, aliuzija tokia, kad mano mamos tetos vardas buvo Raja. Mhm. Ir... Raja, tai čia kaip žuvis. Taip, kaip žuvis. O kadangi mano pavardė Karpis, tai nusprendė, kad toks derinys būtų visai teisiklingas. Mano katino vardas yra Ragnaras, beje. Žinot, kodėl? Jis vikingas. Jis yra vikingas. Jis iš Norvegijos žiaurios giminės, jis mokėtų netgi išskersti kaimą kokį nors preilos arba gervėčių įbėgę su kitais Ragnarais. O esmė to yra dėl ta, kad visa ta vada turi iš R raidžių. Aišku, mes jam davėm, bet normalų žmogišką vardais yra Koksas. Bet Ragnaras yra jo Europos Sąjungos katino teiso pase parašyta. Gerai, pradėkime mes nuo jūsų pačios pradžios, Rafailai. Mes su jumis esam bičiuliai, gal net draugai. Nu, ne patys geriausi, bet vis tiek mes tikrai gerai sutarim. Jūs pradėjote nuo ko? Ta prasme, jūs, aišku, ėjote matyti į Kelpšą, ne? Ne, aš... Vyrankę? Ažvaliuko muzikos mokykla. Mhm. Jūs nuo pat mažens buvot verčiamas. Taip, iš pradžių buvau verčiamas ir nesupratau, kodėl vėliau man tai jums buvo trauma, ne, jūs nenorėjot to daryti. Na, gal trauma būdavo ne pats tas faktas, tiesiog trauma būdavo, kai vietoj to, kad galėčiau užsiimti kažkokiais sportais ir spaudą, kai minų dėžutės. Taip, arba dar... Bet spaudą aš ir taip deginau, nepaisant to, kad dainavau žaliukė. Tam laiko vis tiek atsirasdavo, bet tiesiog kartais atrodydavo, kad kodėl man tėvai neleidžia ir, pavyzdžiui, labai... žaisti krepšinio arba futbolo. Labai gaila, kad jūs spaudą degino tada, kai spaudos deginti gal ir nereikėjo, skirtingai negu šių laikų, kai daugumą spaudos reikia deginti. Na, tada nebuvo pasirinkimo, man atrodo, mano vaikystėje visą spaudą reikėjo deginti. Skirus tarybinį sportą. Tikriausiai. Lietuvos pionierių dar buvo galima palikti. Šiaip tiesą pasakius, aš tada to spaudos neskaitydavau, aš dažniau ją degindavau, negu skaitydavau. Gerai, ar jūs darydavot iš spaudos ir salietros raketėlės? Dumavuškės. Taip. Taip pat. Ir dar tam labai padėdavo teniso kamuoliukai. Na, nu tai čia darydavo visi silpni vaikai, kurie bijo ugnies. Tokie kaip mes, mūsų kiemas, mes ir magnis sproktaldavom, ir polonio arbatai įberdavom viens kitam. Likom gyvi, viskas gerai, laikai buvo tokie, bet niekas tada nesirgo. Rajonas kitas, tikriausiai. Na gerai, tada jūsų vaikystė bėgo kur? Mano vaikystė bėgo Antakalnyje. Nu, tai snobų landinė. Kol mes, vargšai vaikai, Lazdynuose, ten Paneriuose, ėjom blogais maršrutais pažymėtų troleibusų takais, jūs turėjot viską. Taip, bet vis tiek reikėdavo tam, kad eiti į pamokos muzikos mokyklai, reikėdavo atvažiuoti į centrą ir, pavyzdžiui, kokiais... 92 metais tai nebūdavo taip jau saugu, nes visuomet tikodavo tokių jaunuolių, kurie norėdavo, ateidavo ir sakydavo, dailyt. Ir suprasdavai, kad jeigu tu to lito neduosi, tai gali baigtis liūdnai. Arba vieną kartą atsimenu, Ažuliuko muzikos mokykla ir šiuo metu yra įsikūrusi Gedmino prospekte, praėjus tokią bromą prie buvusio centrinio knygyno.
O choro pamokos vykdavo mokytojų namuose Vilniaus gatvėje. Mhm. Tai vieną kartą einant nuo muzikos mokyklos iki choro, kuris buvo mokytojų namuose, iš manęs atėmė plėjerį. Kasetinį Walkmaną. Walkmaną, atsiprašau, kasetinį Walkmaną. Tai buvo didžiausias turtas tais laikais. Didelis turtas, nes jį atvežė iš Amerikos draugai. Ir jis gal net nebuvo kiniškas? Ne, jis nebuvo kiniškas, ir jis buvo General Electric firmos. Vieš pati dėlė, man ačiū. Beveik General Dynamic, kur daro F-16. Gerai, Tomas Hochrin jau atsirado pas mūsų feisbukinių klausinėtojų. Labai įdomu klausimą, Tomas. Kodėl jūs vienoje iš savo feisbuko profilių foto kankinate jūrų liūtą? Ar nebijote, kad jo karjeras, kad jūsų karjera sugriaus Greenpeace'as? Na, aš nekankinu jūrų liūto. Mano labai geras draugas Filipas Butkinas. Kirkorovas vodė. Ne, Kirkorovas. Ir šukuosinos jų beje labai skirtingos, nes Filipo šukuosina tokia pat kaip tavo. Jis dirbo ilgą laiką Klaipėdos jūrų muziejuje ir treniravo Šiaurės jūrų liūtą piratą, kurio dėje jau nėra. Mhm. Ir... Nes jį galų galę nutreniravo iki Anapilio? Ne, dėje, man atrodo, kaip tik kai piratas nustojo Piratauti ir kai baigėsi jo pasirodymai, kažkur po 2 metų jis dėjo nugaišo. Bet daugelis nežino tokio fakto, kad Klaipėdos jūrų muziejuje piratui bei jo pateliai markizai pavyko susilaukti palikuonių. Mhm. Kas yra šiaip labai reta, nes dažniausiai Šiaurės jūrų liūtai tokiose muziejose uždarose vietose jie neatsiveda palikuonių. Ir reiškia, tai buvo gero girto sekso padaryti. Manau, taip. Labai žiūri istoriją. O ar jūs žinot, kaip delfinus ir panašius vat, jūrų viplius, jūrų dramblius eutanizuoja, kai jie matoma, kai pamato, kad yra per senyjų? Labai humaniškai. Tai yra, jeigu gerai sižiūrėtumėt, baseinę kažkur metras nuvadens, kad vaikai nepamatytų, tokia labai gerai izoliuota vandeniu nepralaidi rozetė. Tai tada tą gyvūną privaro prie tos rozetės ir ją atidaro. O jam, kadangi įdomu, kas jos vidu, jis pradeda jauosit. Ir jam labai labai lengva greita mirtis. Svarbu kitus gyvūnus išvaryti iš muziejaus tada, nes jie elektra labai plinta greitai. Artūras Kutkevičius klausia, kaip atskirti, rimtas klausimas, perėkime į rimtas kalbas, kaip atskirti gerą operą nuo prastos, kokie galėtų būti kriterijai? Rafiu. Na, man atrodo, kad čia gero operos pastatymo, nuo prasto operos pastatymo, tikriausiai tai jis turi omenyje. Operų yra labai daug skirtingų ir, pavyzdžiui, vieniem patinka Mozartas, kitiem patinka Pučinis, tretiem patinka Verdis, kitiem patinka Wagneris. Ir kaip išsirinkti, tai tikriausiai tam, kam labiausiai patinka tam tikras kompozitorius, tam jo opera nebus prasta, bet būna dažnai tokių pastatymų, kurie būna įdomus arba neįdomus. Mm. Tai kaip atskirti gerą operą, aš nežinau, vienintelis variantas nueiti, pasižiūrėti ir po to pasidalinti savo įspūdžiais. Visos operos nepriklausomai nuo to, kas jas sukūrė, jos visos yra apie tą patį. Vaikšto su ilgais, nepatokiais, brangiais rūbais, Statkevičiaus dažniausiai damos, kurios tikrai nesveria 42 kg, o šiek tiek mažiau. Ir tokie na, kaip jūs. Aš drįščiau nesutikti paskutiniu metu. Lankit, aš nebaigiau piešti visą. Jos vaikšto. Ir tie vyrai vaikšto, tada jos vėl vaikšto, tada būna pertrauka. Tada prasideda antra dalis, ir tada jie vėl vaikšto, ir tada turbūt trečia dalis būna, ar jos nebūna? Trečia dalis būna, ir dažniausiai trečioj daly jos būna arba lovoje, arba ant grindų, nes po truputėlį miršta. Tai iš labai jos vaikšto taip. Pirmą, antrą dalį išvaikšto tiek, kad trečioj daly jo nebėra jėgų vaikščiot. Todėl, kad antroj daly dažniausiai nevaikšto, o laksto isteriškai. Na, tai čia viskas pagal trijų aktų formą. Bet ne, kuris, būna dar kurinys. Tokios operos komiškos, kuriuose visą laiką greitai laksto, o pabaigoj... Numiršta. Ne, miršta. Pabaigoj įvyksta vestuvės ir visi labai džiaugiasi. Okay. Arba meilė. Jūs man bandot nupiešt labai patrauklų operos piešinį, aš bandau būti objektyvus. Tai mes tęsim tą mūsų mūšį po neilgos pertraukėlės. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje?
Tęsime laidą, eterija pas mus šiandien Rafailas Karperis. Karperis viešpatė. Operos solistas, tenoras žmogus, kuris yra su manim netgi stovėjęs vienoje scenoje, kas jam yra turbūt didžiausias pasiekimas. Ne? Tai buvo roko opera vaikams Voro vestuvės ir buvo pats ponas Voras. Tabalai. Kiek pats esat vorų nužudę savo gyvenime? Sąmoningai nei vieno. O nesąmoningai? Nežinau. O kiek jų dar nužudysit? Tikiuos nei vieno. Bet jūs pamatęs vorą, ką galvojat? Tuoj duosiu. Jidiš kalba galvojat ar lietuviškai? Iš tikrųjų, gal netgi čekiškai. Bet, Čekoslovakiškai. Sakyt. Taip pat. Paulius Gritėnas iš Facebook klausia, kas geriau, Freddie Mercury, Montserrat Caballe ar Barcelona? Man atrodo, reikia atsakyti, kad geriausiai yra Freddie Mercury kartu su Montserrat Caballe Barcelonai. Mm. O kaip šiaip vat, šitą klausimą jį paverčiant, tiesiog iš jo atsispirint ir paklausiant jūsų, Rafailai, kaip jūs paprastai žiūrit, ar teigiamą ar neigiamą, į rimtos vadinamosios akademinės operinės muzikos simbiozę su roku, tarkim, labai gerai žiūriu, tai man tai labai patinka ir kai yra tam tik kokios nors progos tai daryti, tai visuomet labai mielai tai darau, nes man tai labai patinka ir iš tikrųjų operai pati kaip žanras, vat mes prieš tai kalbėjom, kad dažniausiai jos visos pamautos ant vieno kurpaliaus, du veiksmus laksta, trečią veiksmą miršta. Guli. Taip, opera yra įtrapta į tam tikrus rėmus, iš kurių sunku išeiti. Todėl labai smagu, kai atsiranda tam tikros kitokios formos, kai galima operą derinti su kitais žanrais. Kaip, pavyzdžiui, lauko tenisas? Taip. Žiūrėkit, tai paprastai opera vis dėlto yra trijų dalių. Reiškia, ne, nebūtinai. Jos yra keturių dalių, trijų, labai labai skirtingai. Bet būna viena pertrauka ar dvi? Čia labai skirtingai. Aš nemanau, Wagnerio operos dažniausiai turi dvi pertraukos, nes jos yra labai ilgos. Ilgos tai kiek? Čia kokios 3 valandos? Ne? Trys valandos grinos muzikos ir net daugiau. O dažniausiai opera būna 4 veiksmų, 2 veiksmai būna sujungti, po jų būna pertrauka. Nu, šiaip nėra tokios taisyklės, bet dažniausiai dabar šiuo metu būna. Nes, kiek aš žinau, tas dalykas atėjęs yra iš teatro dalykas, apie kurių iš kalbų yra kine scenarijos struktūra. Ir laikoma, kad tai atėjo vos ne nuo Šekspyro laikų, gal ir netgi ir nuo antikos, kad yra pirma dalis, tada yra antra dalis, kuri yra mėsa ir bulvės, taip sakant, viso kūrinio, ir tada jau trečia dalis yra tuistas, išsisukimas ir rezoliucija, ne? O pirmoji daly mes turim pradinį incidentą, kuris užkabina, kuris turi būti, jeigu tai kinas, tai turi būti 15 maždaug minutę, ir pirmos dalies pabaiga yra lock in, tai yra susirakinimas. Momentas, po kurio akivaizdu, kad protagonistas, palaikantis personažai, blogietis, kelio atgal nėra, kad tuoj prasidės viskas. Ar opera yra tas pats? Manau, kad taip. Dažniausiai operom libretus rašo specialiai tai žinantis, išmanantis žmonės. Delfio komentatoriai. Arba tiesiog kompozitoriai anksčiau labai dažnai rinkdavosi tuos pačius libretistus, nes tiesiog tai atitikdavo jų dramaturgijos supratimą. Jiem labai patikdavo, kaip tam tikrus kūrinius. Nes dažniausiai operos yra rašomos pagal kažkokius jau žinomus literatūros kūrinius. Tai taip pat kaip Drąsių kelių serijos, kas nors Pinokio nuotykiai. Taip, kaip, pavyzdžiui, visa trilogija, Figaro vedybos, Sevilijos kirpėjas, Figaro vedybos ir kita dalis. Čia trilogija yra, ne? Yra trečia dalis, kuri rečiau statoma ir operos nėra, bet Figaro vedybos, Sevilijos kirpėjas, tai yra, čia pagal Bomaršė, man atrodo. Maniau, kad čia pagalvytų auto petkevičių. Ne, panašiai. Tiek to, ir kompozitoriai pasirinkdavo libretistus, kurie tai sutrumpindavo, parašydavo tam tikrą libretą, kuriame būdavo dažniausiai išryškintos tos temos, kurios labiausiai reikalingos ir tie konfliktai, kurie labiausiai įdomus yra kompozitoriui, kuriuos jam lengviausia perkelti muziką. Ir taip vat dėliodavosi operos dramaturgija. Rafailai, tai yra artiškas darbas, aš turiu menį atstovėti ilgą laiką, stipriai dainuoti, turi būti
paruoštas, nu čia, čia bereikalingi sakymai, čia ir arklių, aišku, kad taip turi būti. Ar yra buvę situacijų, kad tiesiog apalpsti scenoje, tau trūks to? Ne, nėra. Ir iš tikrųjų, kad ir nelabai atsiminu, kad kam iš kolegų būtų taip nutikę, kad jie apalptų ar... Nes kiek aš žinau, mano kolegos, kai kurie muzikantai sako, trimitininkų yra sunkiausia. Ir trimitininkai jau kas, bet trimitininkai kaip lapai krenta, ypač jeigu jisai vakar prieš tai iš vakarėse pašventė ką nors. Tiesiog kaip garbės sargybos kuopos kariai, jie krenta labai dažnai, mes matom kadrus, kur nors oro uoste eina koks nors aukštas pareigūnas, ir kaip lapai ten vienas nukrenta, atrodo, reiškia, čia jie stipri vyrai, tiesiog trūksta degonės. Tai operai nėra nieko panašaus? Na, tikrai krūviai dideli ir dažnai... Tai būna susiję ir su fiziniom užduotim, nes kažkaip paskutiniu metu visi režisieriai stengiasi, kad opera atrodytų kuo tikroviškiau ir, kaip sakai, pradžioj dažniausiai visos operos solistės vaikšto gražiai apsirengusios ilgais kostiumais ir sveria mažiau negu 40 kg, tai tendencijos tokios yra iš tikrųjų ir režisieriai labai dažnai atsižvelgia ir į žmogaus fizinius duomenis. O dėl to kritimo man labiausiai įsimena iš vaikystėje, kai dainavo Mažaliuko chore, vaikai tikrai labai dažnai krisdavom, tai netgi koncertų metu specialiai stovi šalia mokytojos, kurios yra pasiruošusios pagauti, nuvesti tokį vaiką, kuriam... Čia kaip būna gimdymuose pribuvėja, taip Ažaliukuose prikritėja. Prikritėja, taip. Aš atsimenu, kad mokytojai tiesiog stovėdavo, budėdavo ir žiūrėdavo, kamgi... Kas jau darosi baltas. Kas jau darosi baltas ir tada pasiūlydavo vaikui, einam pakvepuoti, atsigerti. Na gerai, dabar einam mes paklausyti žinių. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Rafailas Karpis šiandien svečiuose, jis yra tenoras, jis turi labai stiprų balsą. Sakykit, Rafailai, ar nebūna taip, kad kai jūs repetuojate savo kolegom kokį nors pastatymą, ne, operos ir kas nors iš jūsų užbliauna taip, kad kitam šalia stovičiam įvyksta akustinė trauma, kaip ir sausio 13. Nu, mes prie jų pripratę, prie tų akustinių traumų ir kažkaip... Man vienas medikas, kuris užsiima žmonių klausą, kuris matuoja, ten, o garsiau, tyliau tas prietaisas ir tu turi pasakyti, kiek tu girdi ir tada jis nustato tą... laipsnį tavo girdimumo. Pasakė paradoksalų dalyką, keistą dalyką. Pasakė, kad blogiausiai klausą turi tuo aspektu visokie smuikininkai. Tai matyt, jie turi gerą pičio, ne, aukštumo nuo tos klausą. Relatyvą klausą, kai gali gerai girdėti intervalus, ar tai būtų seksta, ar tai būtų kvinta. Jie dažnai turi absoliučią klausą. Tai apie ką mes išnekam, kad taip. Ir Bet nuo to viso laiko laikymo, to žviegiančio medžio prie ausijas, matyt, pradeda veikti kažkokie negrįžtami procesai. Ausija įsijungia, matyt, limiteris. Tai gal turbūt panašiai būtų didžėjim, ne? Didžėjim, matot, dirbau su ausinėm ir kartais kitas iki didžėjus gali dirbti labai tyliai. Jeigu jis dirbo, pavyzdžiui, miegančiam į kamerą ar leisgiam senutėm, tai jis labai... Tikrai, tai yra didžiausia jų... klausytojų grupė, būtent leisgės senutės ir sergantis vaikai. Donatas Vat klausė, įdomus klausimas, du klausimai pas jį. Kada atsiimsite LFF marškinėlius, kur užsirezervavot, ir ar tikrai Bamvol 100% tenai? Donatas Vat yra mano vaikystės draugas, kuriam... Irgi žydas gal, ne? Ne. Tai kaip gali būti žydas žmogus, kaip jūs, vaikysės draugą, turi ne žydą. A, tai gali būti tik Lietuvoj, kur nėra tiek daug žydų. A, va nebent, tai gerai. Va, o aš atsiimsiu, aš paskambinsiu Donatai. Ir, o Baumvolė 100%, tai iš tikrųjų Donatas yra mano klasioko draugo Juozo pusbrolis. Ir jie pastoviai užsiminėdavo tuo, kad mes užeidavom pas mane namo po pamokų ir jie kažkaip mėgdavo kažką vis kuprinį išsinešti ir po to po savaitės ateiti atnešti ir labiausiai nustebdavo, kad
Kad kuprinė tuščia. Kad ne, kad niekas nepastebėdavo, jog daiktas buvo savaitę dingęs ir visiems buvo nemotais. Aš labai mėgstu ateiti svečius ir iš virtuvės išsinešti sidabrinius indus. Uh-huh. Ir po to juos atnešti, bet ne visus. Tai va, matai, kažkas bendra. Renata Kablytė klausia, ar mėgstat žvejoti? Ne. Kodėl? Todėl, kad vaikystėj kažkaip mes... Įkando žuvis. Vaikystėj įkando tėtis, karpis. Vaikystėj tėtis neįkando. Ir nesivežė niekad į žvejybą, nes pats nežvejodavo. Ir kažkaip, na, taip greta praėjo tą žvejybą. Aš mėgstu žvejoti, kai primėtau granatų, kur nors į prūdą ir po to ryte susirenku ten tas... Puikiai. Neblogai, Karolis Tesiukienas klausia, kuris kompozitorius jums labiausiai patinka? Jo, be abejo, turbūt būtų Andrius Mamontovas. Taip, būtų. Kompozitorius man iš tikrųjų tikriausiai Pučinis. Pučinį. Kokius Pučinis kūrėjo kūriniai yra Pučinį? Kūriniai, kurie Madame Butterfly, Bohema, Turandot. Te tarėsi? Kaip? Te tarėsi galėjo, Turandot turėtų būti. Mes tarėm. Nu, reikia matę, tik toliau. Aha, Verdi sakėt patinka. O Verdis... Man labai patinka Richardas Wagneris. Ir, ne, Richardas Štrausas, atsiprašau. Wagneris taip pat patinka, bet ten yra tam tikra... Taip, nes jis patiko Hitleriui. Jisai patiko Hitleriui ir iš tikrųjų jo operos labai atspindi jo charakterį, jis tokias ilgos, masyvios, didžiulės, bet negaliu nepripažinti, kad jis yra be galo talentingai parašytas. Jums kaip žydui netrukdo pripažinti, kad Wagneris buvo kietas, taip? Nes aš žinau nemažai žydų, kurie kategoriškai. Jo muzika, aš pripažįstu, kad buvo tikrai kieta, bet jis buvo šlikštaus būdo, turintis begalę psichologinių problemų ir psichologinių traumų ir nemažai išsakęs tokių nuomonių ir tokių minčių, dėl kurių jo kaip žmogaus tiesiog neįmanoma pateisinti ir mylėti. Bet muzika jis rašė be galo talentingai. Tai jeigu jisai turėtų Facebook'o paskyrą, tai jo profilio nuotraukoje būtų koks nors iščiustytas vilkas, o cover foto būtų turbūt Luganskė Narodinė Respublika vėliava. Na, aš manau, kad panašiai, nes jis iš tikrųjų labai... Jis iš tikrųjų buvo labai nacionalistiškas ir labai viena didžiųjų priežasčių, dėl ko jisai nemėgo žydų, buvo tai, kad jisai mėgo skolintis pinigus, bet jų negražinti, nes jis manė, kad vien tas faktas, jog jis yra genialus kompozitorius, leidžia jam būti aukščiau. Tai labai žema, tai labai žema. Aš jo niekada neklausysiu. O dabar toptelio, koks būtų Mikalojus Konstantino Čiurlionio avataras? Aš spėjau, jis tikrai užsidėtų kačiuką. Jis buvo kitoks katinas. Dėje operų jisai neparašė, bet jisai harmonizavo labai daug liaudies dainų. Ir tai kas neharmonizavo, nes jisai jas harmonizuoja. Na, bet jisai jas pritaikė chorui. Ir tai yra labai gražu, iš tikrųjų. Mm-hmm. Ir jisai šiaip yra išskirtinė ir šviesi asmenybė muzikos bei meno pasaulyje. Elena Mohochein, jums siunčia linkėjimus iš vasaros žydų vaikų stovyklos Palangoje. Pažįstat ją? Dabar aš manau, kad susitikęs prisiminčiau, nes anksčiau vaikystėje važiuodavau į tas stovyklas. Man sekdavosi labai, nes iš pradžių važiuodavom į Ažuliuko stovyklą Šventoj, po to aš grįždavau ir po kelių savaičių išvykdavau į žydų jaunimo stovyklą. Žydų jaunimo stovyklą, tai čia ta vieta, kur jaunimą padaro senai žmonėm ir jau gražina į gyvenimą. Gražina į gyvenimą. Ir tada išeina iš ten tokie pikti žydai. Pikti žydai, politiškai nuteikti, pasiruošę išmokinti, valgyti macus su krauju. Nu, tai aišku, kaip gyti pakrauju. Arkadijus Vinokuras, kurį jūs puikiai pažįstat, dėjo štai tokį pareiškimą. Ar pasiruošęs kartu su A. Vinokuru, tai yra savim, atgaivinti jidiš teatrą, klausėjus? Atgaivinti jidiš teatrą yra... Na, tam iš tikrųjų reikia labai daug pastangų, bet jeigu... Kas yra jidiš teatras? Čia lėlių teatro atmaina? Ne, čia lėlių teatro atmaina, tai teatras, kuriame vaidindavo jidiš kalba, dažnai tai būdavo žydų. Taip, bet nebūtinai jie. Pjesis, bet nebūtinai jie būdavo ir, pavyzdžiui, Maskvoj buvo toks žydų teatras, kuriam vadovavo Samuelis Michoilsas, labai žymus. Beje, labai sudėtingas žmogaus likimas buvo, nes karo metais Stalinas kažkaip jo naudodamasis sukūrė tokį antifašistinį žydų judėjimą, bet pasibaigus karui jisai visą tą judėjimą išvaikė, išžudė, o Michoilsą nužudė Minske ir nužudė
tą genialų aktorių tokiu labai baisiu būdu. Tiesiog kažkokie NKVD darbuotojai iš pradžių jį prigirdė, o po to jį suvažinėjo kažkokiu sunkvežimiu. Ir visa tai buvo pateikta kaip nelaimingas atsitikimas. Mm. Tai va, taip elgėsi Stalinas su vienu labai garsiu žydų aktoriumi. O šiaip Michoilsas buvo žymus tom, kad jis buvo Maskvos jidiš teatro vadovu ir Maskvoje statė Karalių Lyrą ir vienas iš ekspirologų atvažiavęs atėjęs pažiūrėti galvojo, kad tai yra tiesiog, na, kaip tarkim kokį saviveiklos būrelį ateit pažiūrėti, kaip jie bando parodyti Šekspyrą. Aš turėjau iš ankstinį nusistatymą negerą, bet pamatęs, kaip Michoilsas jidiš kalba vaidina Karalių Lyrą, jisai pasakė, kad tai vienas iš geriausių jo matytų Karalių Lyrų. Puikiai. Tai atsakant Arkadijui Vinokurui, jeigu tam bus kurtos kažkokios sąlygos ir jeigu tik tai kažkuom galėčiau prisidėti prie jidiš teatro kūrimo ir jeigu galėčiau būti naudingu, tai su didžiausiu malonumu, kadangi... Galėčiau aš padėti gal? Žinoma, jeigu tuo metu atrodys, kad tu esi reikalingas ir galėsi vaidinti kokį fikusą ar medį, kas tau labai tiktų, mes būtinai tave kreipsimės. Aš galėčiau vadinti romėnų legionierių, kuris būtų humaniškas. Be problemų. Čia kaip Life of Brian, kur Monty Python, kur buvo vienas iš legionierių, buvo humaniškas ir jam buvo labai gaila tų, kuriuos neša ant kryžių. Michael Palin vaidino jį. Gerai, dar vieno kuriuos klausia. Ar Algi, paprašyk jo pakalbėti jidiš ir padainuoti smuikininką ant stogo? Prašom. Ne, nedainuosiu. Jūs dainuosit? Ne, aš dar nedainuosiu. Dar kaip dainuosit? Ne, tikrai nedainuosiu. Jūs dar kaip ir dar kaip dainuosit? Ne. Nes priešingu atveju aš dainuosiu aš. Dainuok, Algi, man. Aš nedainuosiu. Arkadijau, mes nedainuosim, nepykit. Mes čia nėra ta aplinka, kurioje mes turėtumėm dainuoti. Ir man atrodo, kad bus geresnių progų. Tarp kitko, aš su tavim sutinku, Rafailai, su jumis sutinku dėl to, kad čia... Tokiais atvejais viskas baigėsi dažniausiai svetimos gėdos jausmų visiems, kurie klauso. Dėl to mes dainuosim kartu. Taip panašiai aš įsivaizduoju, jeigu dabar Arkadijus sėdėtų čia ir tu paprašytum jo radio eteryje suvaidint kažkokią pantomimą. Tai vat aš panašiai jaučiu. Gerai, padarykim per tokielę, po kurios grįžim būtinai. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiam laidą Rafailas Karpis, operos, solistas ir tenoras čia svečiuose ir dar be kita ko žmogus voras, nes jis vaidino voro vestuvės ir jo vardas buvo Tabalai. Keista klausimams užduoda Karol Gorbačevski, klausia šansono festivalėje, kuris atlikėjas ir jo kūryba jums labiausia prie širdies. Jūs pažįstate šį žmogų? Ne. Matyt, jis pats mažai pažįsta jūs. Bet, nu, gerai, pakalbėkime apie šansono muziką. Aš tikrai žinau, kad jūs esat didžiausių tokių šansono muzikos korifėjų, kaip Andrius Mamontovas gerbėjas. Jums taip pat prie širdies yra ir grupė... Kokie grupė, Elgi? Kaip tie, kur eilė rašyti deklamuoja? Taip. Na, gerai, eikim prie normalių klausimų. Aušra Štukytė klausė, kuri geriau bučiuojasi domino paskolinkį tenorą? Gabija ir Aušra, va čia kur klausimas. Aš jau pasiūrėjau kontekstą, žiūrovus. Jūs esat ne tik operą, jūs vadinat domino teatre. Taip. Su ko jūs sveikinu, nes aš irgi kartais ten užeinu. Tai vat panašiai, mes abu kartais ten užeinam, nes tai yra labai smagu išbandyti save toj srity, kur tu nesijauti profesionalu. Kur tavęs nelaiko profesionalu. Taip, ir taip iš tikrųjų yra, nes ten vaidinu spektaklyje paskolinkit tenorą, kuriame pagrindinis personažas pastoviai turi dainuoti, ir jis iš tikrųjų vaidina dainininką. Bet, da, ir dėl to buvo ir pasirinktas tam vaidmeniui, bet dar viena labai graži pusė, kad spektakliuose kartais reikia bučiuotis tai su Aušra, tai su Gabija. Ir būtų labai, su kuria yra geriau, klausia Būtų labai už... dabar negražu sakyti su kuria, noriu pasakyti, kad su abiem. Bet matot, nesakyti su kuria būtų negražu, na, bet jos... sakyti su abiem būtų banalu. Taip, bet jos turi. Abi dvi turi tam tikrų privalumų ir skirtingų. Koks tai
jausmas, kai tu tai gauni nemokamai. Labai kvaila, iš tikrųjų, to neįvertinęs tuo metu dirbi scenoje, tik po to pagalvojau, wow, rimtai. Žiūrėk, o kai tu bučiuoji jas, kiek tai trunka? Na, tai trunka... 15 minučių maždaug. Valandą. Kitas iki ir valandą. Kitas iki ir valandą. Bet to nesuvoki, nes visa tai yra netikra, visa tai yra teatras. Bet joms gal tai yra gyvenimas? Manau, kad ne, jos juk irgi aktorės. Ne, ne, čia jūs esat beširdis žydas. Jos yra suširdės lietuvaitės, nepamirškite to. Kaip gaila. Kaip gaila, kad aš niekada negaliu pasijusti suširdusiu lietuvaičiu. Jums laik turi būti beširdžių žydų. Klausykit, koks jausmas būtų žydų? Jūs esat iš tų žydų, kurie aktyviai dalyvauja, ne, žydų diasporos veikloje, ar aš klystu? Na, iš tikrųjų, vaikystėje aš dalyvavau, vaikščiodavau į vaikiškus žydų klubus. Vėliau, kai pradėjau mokytis, tam neliko tiek daug laiko, tačiau natūraliai mano repertuare yra nemažai žydiškų dainų. Aš išleidau žydiškų dainų kompaktinę plokštelę, aš jas dainuoju ir turiu netgi koncertinę programą jidiš dainų. Kaip šitas sakinys būtų, skambėtų jidiš kalba, kurį ką tik pasakėt? Aš esu išleidęs nemažai. Ich hab gemacht a program, jidiše lider program. Und ich hab viel mal gesingt in jidiše. Čia skamba kaip vokiečių ir olandų mišinys. Tai yra vokiečių kalbos dialektas. Iš tikrųjų, jidiš kalba dainuoti man žymiai lengviau negu kalbėti, nes... Negu repuoti. Negu repuoti. Iš tikrųjų, jidiš kalba atsimenu iš vaikystės, ją kalbėjo močiutės, tai va jau nekalbėjo tą kalbą. Bet tai yra vokiečių kalbos dialektas susikūręs viduramžiais Vokietijoje, nes tuo metu ten buvo didžiausia žydų bendruomenė. Vėliau į Lietuvą jis atėjo, manau, kad 16 amžiaus antroj pusėj, gal 16 amžiui. Tai čia dar nes, prieš Liublinaujinė taip išėna. Prieš, nes nemaža, maždaug panašių metų. Nes tuo metu vyko didelė žydų migracija iš Bohemijos ir Moravijos, kadangi ten su jais tuo metu nelabai smagiai elgėsi. Taip. Ir didelė bendruomenė atsikraustė čia į Vilnių ir kai kurie iš jų su savim atsinešė stiklo gaminimo įgūdžius ir apsigyveno stiklių gatvėj. Todėl Vilniuje senasis getas būtent ir kūrėsi aplink tą gatvę. Jie taip negražiai padavė palaipsniui išstumę Martino Paleckio manufaktūrą įkurtą 16 amžiui ir taip po truputėlį visą tą amatą perėmė. Žydiškas Vilnius ėmė pampt. Pampt, iš tikrųjų, ir surupdamas krauje iš krikščionių vaikų, kurie gyveno aplinkui. Labai gražu, labai gražu. Na, nepykit tokios tradicijos. Nu, ką darysi, ką darysi. Gerai, o kiek tavo paties, kiek jūsų paties giminėje siekia genealoginis menis Lietuvoje? Sekėt ką nors? Sekiau. Ir seniausiai aš atsakau savo močiutės, Frumos Zamštigman giminė, kurios proseneliai yra daug duomenys apie juos, kad jie jau vienas iš jos protėvių jau 1812 metais buvo registruotas Kaune. Tai aš galiu rasti archyvose, net tiesiog internete, kur yra toks žydų genealoginis puslapis Jewish Gen. Tomas Leliuga klausė, ar kai stovite rečitalio metu prie fortepiono, ar galite atsiremti į jį? O šiaip jei rimtai, sako jis, geriausia sėkmės linkys jums. Dėkoju. Jūs pažįstami su Tomu, tai? Manau, kad taip. Aš nelabai... Tikrai pažįstami, aš nebejoju iš frizės. Vaidas Leškus klausė įdomaus klausimą, kuris nelabai susijęs nei su žydais, nei su jūsų muzikinė veikla. Kaip tamstai Lietuvos futbolo pergalės? Liūdna. Liūdna. Jūs domitės futbolu? Aš stebiu ir... Vienu metu atrodo, kad Lietuvos futbolas atsistojo ant kojų. Kai... Kada? Žinot, vienu metu, kai treniravo Koseiro, tuo metu, kai sekė dvi labai gražios pergalės prieš rumūnus, prieš austrus, prieš rumūnus išvyko ir tai atrodė, kad jau po truputėlį... Kažkas tokio, ne? O, iš tikrųjų, ypatingai prieš rumūnus, kurie visuomet garsėjo kaip stipri futbolo tauta, bet tai, kas vyksta dabar, tai yra apmaudu ir aš vėlgi prisidėsiu prie tų, kurie masto, kad dėl to yra kalta futbolo federacija. Aš manau, kad dėl to yra kalti žydai pirmiausia. Žinoma, nes nu, jie iš visų galvoja futbolą. Taip. O, tai o tada... aš kaltas dėl to, kad aš taip pasakiau. Ramūnas Kei klausia, kodėl nepasirodote gringo bare pareikauti už skauzderius? Ar Suarezas nesuklydo išleisdamas į Barceloną? Ačiū.
išeidamas į Barceloną? Aš esu taip pat Liverpoolio klubo fanas, man jis patinka. Iš tikrųjų patinka dėl labai primityvios priežasties, nes aš esu didelis Beatles fanas ir man labai patinka Liverpoolio komanda, nors tai nėra jau taip glaudžiai susiję tarpusavį dalykai. Bet į Gringo klubą pabą aš užeinu rečiau, todėl kad aš turiu šeimą. Ir... Gerai, užteks, čia futbolo, čia neįdomu. Okay. Kas yra jūsų mylimiausia scenos partnerė? Ką jūs labiausiai gerbėte iš moterų? Nes jūs buvo tas, kuris mane supažindino su Asmik Grigorian mūsų senam nufilmuotam komediniam skečiui. Laidoje Boltiš. Taip. Na, tai matot, tai labai sunku man pasakyti kokį nors kitą žmogų. Mhm. Nes Asmik yra labai gera mano draugė. Mhm. Ir iš tikrųjų yra turbūt viena geriausių operos dainininkių. Sopranų pasaulyje. Todėl aš labai džiaugiuosi, kad turėjau progos ir kartais turiu progą su ją būti kartu scenoje. Ir... Perdukite linkėjimą nuo manęs. Būtiniausiai. Gerai, ir kokie jūsų ateities planai labai banus, bet aš nesuprantu, kodėl jį laiko kaip labai blogą klausimą. Jis yra geras klausimas. Ne? Kokie ateities planai? Jis yra blogas klausimas, todėl kad konkrečiai juos įvardinti yra labai sudėtinga. O šiaip ateities planai... Jūs norit pasakyti mano studijoje prieš visus žmonės, kad aš uždavinėjau blogus klausimus. Jūs gal dar norit pasakyti, kad aš esu dar ir gėjus? Sakykit man negaila. Dėje negaliu to pasakyti. Gerai, tada artimiausias jūsų planas. Artimiausias mano planas šiandien vakare, aš dainuosiu spektaklyje Figaro vedybos. Toliau aš irgi daug dainuosiu ir po to vėl daug dainuosiu. Dalyvausiu įvairiuose pastatymuose, dirbsiu Lietuvos nacionaliniam operos ir baleto teatre, taip pat Vilnius City Opera trupiai, su kuria statom daug smagių spektaklių. Žiūrėkit, man toptelė Figaro vedybos, ne? O kada nors kas nors turės drąsos parašyti Figaro mirtis ir kad visą tai tuo baigtųsi. Abejoju, nes... Žiūrėkit, visai pasakys klausimas, koks jausmas eiti į operą, žinant jos libretą, jos tekstą? Pamatyti, kaip šiam pastatymė atrodys Statkevičiaus rūbai, ar kaip šitam pastatymė skambės Asmik garsas? Ne, iš tikrųjų, kiekvieną kartą, kai eini į naują pastatymą, tai yra dar įdomiau, kaip tas pats režisierius pasistengs kitaip perteikti tą pačią tau jau seniai gerai žinomą istoriją. Ar galima pasimt popcorną į operą? Kol kas ne. Tai tada vienintelis geras dalykas, kas yra operoje, tai kad ten gerai, aš labai dėkoju jums, kad jūs atėjote. Rafailas Karpis, puikus muzikantas, operos tenoras, mano draugas buvo šiems svečiuose. Linkime jums geros vasaros. Vasaros, ačiū. Ate, iki. Čia žinių radijas. Likite su mumis.